Gerą vakarą, mėly, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai nusprendė šį žiemišką pavasario vakarą praleisti su GO3 platforma ir rungtynės ir žengs į finalą, tačiau puikų žaidimą pademonstravę Virginijaus Šeškaus auklėtiniai sugebėjo žengti į finalą ir ten iš tikrųjų labai garbingai sukovoti įvą, jau 6 taškus pelnė pasvaliečiai. Furmanavičius atviras kelias jam ir taip žaisti negalima. Visada mėgsta ir geba keistis ginamaisiais. Čia Dovis Bičkauskis per daug atsitraukė nuo Kandinkiamo savo mačio pasvalyje. Alenas tranzicijoje pats nemeta, o čia Martynas Pacevičius ir vėl sėkmingą atkarpą žaidžia. Zonos, na kartais atrodo, kad Šeškui lengviau atakuoti krepšį, kaip prieš yra varžovas. Čia Geretas blokuoja. Bet galintis įsikabinti į kulną, kaip sakoma, Glynui Watsonui, tačiau labai lengvai Watsonas. Taip pat nepavyksta surengti rezultatyvios atakos. Corey Allenas, Cunninghamas 2+1. Geretas Cunninghamas šiandien tiesiog susigražino, turėjo tą 8 taškų persvarą. Pasvalio klubas, Huskičius ir kitoje aikštės pusėje taip pat 2+1. Na taiklį, bet Evaldas Šaulys atkovoja kamuolį puolime. Bičkauskis ištraukia kamuolį, tačiau su juo buvo Geretas Cunninghamas. Kamuolio nusimetimas atgal. Corey Allenas į kontaktą ir 2+1. Per jas kalnų nesuspėjo nuversti. O Pacevičius vėl. Vadai prie kiek daugiau agresijos, kiek daugiau Jonavos komandos žaidime, daugiau štai tokių perskaitytų perdavimų linijų. Ir tuo naudojasi. Ir aikštėje vėl pasirodęs Jonas Gilonas. Penkete pakeitė Gorano Huskičių. Reikia. Pranaš Maksvalo gerų užtvarų, gero leidimas arčiau krepšio. Galima prisiminti prieš tai. Jau prametė Furmanavičius. 54-59 dabar, o Jonavos klubas daugiau turės finalo ketvirtą, tačiau jame visas šias kalbas į šipulius daužė užsikūrus Jonavos komandą. Glynas Vocenas pelno tašką. Šlaikė kūną gerai, bet nepataikė. Ar na jau kelintą kartą galima pasakyti tiek apie jį, tiek apie kitus. Vocenas 2-2 su Huskičiumi ir gal Glynas Vocenas šiandien taškų svarbi. Jonavos komandos ataka, jei tik 3 sekundės, Bičkauskis turės gelbėti ją ir gelbėjimo planas Dovis Bičkauskis. Sėkmingo savaitgalio karaliaus Mindaugo turės finaliniame ketvirte. Grįžta į LKL kovas pergalingai. Sveikiname Jonavos komandos gerbėjams. Na, Pasvalio sirgaliai jau turbūt pripratė.